Tu esi skaičiavęs, kiek kainavo visas projektas? Neregėta Lietuva, ta investicija, dar ta dalytais buvo apie milijoną. Wow. Gyvenimas nėra tikslas, tai kelionė. Ir reikia mokėti mėgautis tuo, ką matai pakeliui. Žinai, čia tokia siekiamybė. Perskaičiau, kad turėjai avariją. Ir tau 3 metam buvo atimtos teisės. Labai buvo kvaila situacija ir visiems galiu parekomenduoti visada forminti eismą. Kokia tavo pusė yra neatskleista, apie kurią tu pats norėtum papasakoti? Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū Jums labai. Besiruošiant laidai, pažiūrėjau ne vieną tavo interviu, tai aš jaučiuosi jau, kad su tavim draugaučiau mažiausiai 10 metų. Aš anksčiau nesusimastydavau, kaip tas vyksta, žinai, nes aš būdavau kviečiamas ir dalyvavau ne kartą, bet pats kaip pradedi daryti. Tai va čia yra iššūkis, pasiruošt, pasikapstyt, kažką įdomaus to žmogaus paklaus, ką jis gal, žinai, nu, iš savo taško vėl. Aš, tas procesas įdomus yra. Aš bekapstydamas apie tave informaciją ir besiruošdamas, net žinai, taip įdomiai norėjau tavęs užklausti, o tu bent jau žinai, kada buvai pirmą kartą paminėtas internete, jeigu ieškoti, pavyzdžiui, tavo vardo pavardės Google paieškoje? Turėtų būti, žinai, labai seniai, nes aš kai reklamos versle dirbau, jau tada labai reiškiaus, tokiu turėjau visuomeninių, žinai, įpareigojimų, ten tokia asociacija, tai kokie, žinai, 2000, ten, nežinau, 4-5. Na, pirmas tavo paminėjimas yra 2006 metais. Ten buvo toks Krekenavos agrofirmos reklamos tavo komentaras, jog tai cinizmo viršūnė. Va. Tai tų laikų, kai aš buvau va to, kaip minėjau, reklamos asociacijai. Neskaitant tais pačiais kokiais 5-6 aš savo pirmą albumą išleidau ir ten irgi šiek tiek jau buvo recenzijų, kurias internete galima rasti, kažkaip Bernardinai LT, ten review parašė Respublika apie tą mano fotografiją albumėlį, žinai, Tranquilija. Tai tavo pirma buvo Tranquilija, tai viso pasaulio nuotraukos. Viso pasaulio nuotraukos, tiesiog meniškos nuotraukos apie ramybės pojūtį ir tokias, kaip aš juos jokiais vadinau, ramybės portretai. Mm-hmm. Bet tai nebuvo, kad sistemiškai kažkokia tai šalį ar destinacija, ar kad būtent, kai vėliau atradau tą savo požiūrį iš oro. Ten buvo įvairiausia. Buvo šiek tiek ir iš oro, nes aš gan anksti tą žanrą pamėgau, bet tiesiog buvo pats pirmas mėginimas kažką tai paversti ir išleisti. Tai tu dar susidomėjai nuotraukom iš oro tada, kai dronai nebuvo tiek populiarūs ir reikėjo pačiam kilti, fotografuoti, nes dabar atrodo, tai, žinai, ką čia droną paleidai. Tai tų dronų iš viso nebuvo. Tokio klausimo nebuvo. Žinai, aš reklamoje dirbau daug metų ir mes girdėdavom, kad Holivudas turi tokius pusiau automatinius helikopterius, kuriuos vis tiek valdo žmonės. O šiaip tai būdavo realiai su orlaiviais, tai tu turi skristi ten, jeigu tau reikia filmuoti, tai montuodavo tokias galingas giroskopinės sistemas pakabintas, žinai, kurios stabilizuoja. Jeigu fotkinti, aišku, paprasčiau, turi iš lėktuvėlio gali kažkokią, žinai, bet jeigu jis labai greitai juda, tau kameros nebūdavo tiek jautrios, kad tu galėtum labai greit sustabdyti, žinai, ten 1000-ąją, tai ten tada reikia ieškoti, kaip galima lėtesnio to orlaivio, visokiausių eksperimentinių skraidyklių, žinai, oro balionų. Tai buvo labai nuotykis didelis. Tokį padaryt dalyką, kaip kažkada, kai aš pradėjau fotografuoti, apskritai būdavo tos juostelės, plokštelės visos. Tada dar procesas su didintuvais, ryškalais, fiksažais, to, žinai, raudonai apšviestoj. Tai kai tą pereini ir paskui staiga ateina, kad, žinai, kiekviename iPhone ar telefone, kurį mes dabar nusiperkam, tu gauni 50 kartų didesnį kokybę akimirksnio. Tai net yra kartais sunku suvo, koks didelis kelias yra nueitas ir kaip žmonės yra išlaisvinti kūrybinę prasme. Bet ir kaštais tavo išeina pirmą knygą išleisti kainavo. Tu esi skaičiavęs, kiek kainavo visas projektas? Tranquilija neskaičiavau, ten baisiai daug nekainavo, žinai, tas eksperimentas, bet neregėta Lietuva, ta investicija, dar ta dalytais buvo apie milijoną. Wow. Nes ir tai kur daugiausiai išlaidų buvo? Būtent skrydžiams? Patys skrydžiai daug kainavo, paskui pati leidyba labai daug kainavo, nes aš ten užsiplėšiau daryti tokį formatą, kuris viršyje tos
automatų galimybės, ten daug rankinio darbo atsirado, žinai, paskui reklama, labai daug reklamo buvo sudėta. Mhm. Kad tai būtų ir matomas tas visas prekės ženklas ir projektas. Bet tu taip tikėjai to projektu, kad pasiruošęs buvo investuoti 1 000 000 litų, ar tai buvo rizika? Apskaičiuota rizika, o gal neapskaičiuota visiškai rizika? Čia buvo didžiulė ambicija. Didžiulė, žinai, verslininko, kuris dirba reklamoje ir kiekvieną dieną klausosi klientų pageidavimų ir visokiausių zizimų. Čia padidinkim logotipą, čia pamažinkim šriftą, čia pakeiskim aktoriaus drabužį ir tu pagaliau turi galimybę padaryti reklamos kampaniją savo paties produktui, niekieno nevaržomas. Ir tada tu galvoji, nu va, dabar aš jums hybridę parodysiu, kaip reikia daryti reklamas, žinai, toksai, va, tai truputėlį prikauptų tokio įtužio noro kažką tai padaryti iki galo gerai, nes būdavo taip, klientai, aišku, moka pinigus, formuoja biudžetus, tu ten filmuoja tos klipus, darai kažką tai leidi į teliką, visi mato tavo tas reklamas. Bet tu visada esi pareigotas klausyti ten kažkokio žmogaus nuomonės ir atsižvelgti visokiausius kompromisus su sąžinė daryti. O čia tu darai taip, kaip tu nori. Ir va tas buvo, galbūt tuo metu tas verslas visai neblogai augo ir buvo tokia galimybė, žinai, tą dalyką investuoti ir sukurti. Žinoti, kad tai sproks ir taip, žinai, sėkmingai viskas išeis ir po šiai dienai tas prekės ženklas gyvos, tikrai aš nežinojau ir net nesitikėjau, bet žiauriai norėjau, vat, kaip toksai augantis fotografas iš vienos pusės parodyti, kad aš moku gražiai fotkinti ir tokių neregėtų kampų ir tada tikrai buvo didžiulė egzotika rasti galimybę ten atsidurti, žinai, virš Vilniaus ar virš Kauno ar virš kažkokio gamtos kampelio, ankstų rytą, kai saulė ką tik tai pakilo ir tu jau žvelgi ten iš kokio 100 metrų aukščio ir matai visą tą plačią perspektyvą, tai buvo žiauriai neregėta ir tas žodis tikrai buvo toksai prilipo gerai. Vat ir kaip pavyko, tai pavyko. Tai jautiesi, kad parodėj tiems visiems, kurie aiškindavo. Aš jaučiuosi, žinok, visai neblogai iš tos pusės ir nebuvo kažkokių labai tokių aštrių diskusijų su klientais. Visi pasveikino, visi džiaugiasi, tikrai geras vaibas buvo. Labai smagu, kad nesukėlė kažkokio tai pykčio. Vienas kitas galbūt buvo paviduolis, kuris sako, ai, čia dabar, žinai, nieko iš čia neišrado, čia koks nors Bresonas iš Prancūzijos jau daug metų fotografuoja. Nu, kaip būna Lietuvoje, žinai. Valujavičius perplaukė, paaiškėjo, kad dar kažkas tai perplaukė, tai reiškia, jis joks nedidvyri, žinai. Nu, tai imkite ir klausi ir plaukite. Jo, kiekvienas laisvas, kaip dabar Aurimas Mockas, žinai, va, buvau Klaipėdoj, susipažinau. Tarp kitko, čia šiom dienom šitą audrą, kai davė, aš tiesiog žiūrėdamas tą audrą galvoju viešpatė, ar jisai supranta, kur jisai ruošiasi. Ir kai tu jau būsi rame vandenyne per vidurį to. Bet čia atskira tema. Čia, aš iš viso, kai stebėjau Aurimo tą visą ir filmą žiūrėjau, ir tą kelionę, aš galvoju, ta prasme, taip psichologiškai, kaip yra sunku tam dalyvauti, būti vienam visą laiką 120 dienų. Ir kai tu nematai nieko, aš įsivaizduoju, kai filmuoja ten, tą filmą filmavo ir ten praplaukė kažkoks kateris ar ten jachtą ir kažkas ją mojuoja, tai čia, aš nežinau, nu, čia pamatai gyvybę, žinai, žmogų kartą mėnesį, tai čia tai yra visai kitos patirtis. Ypatingo reikia psichologinio pasiruošimo. Labai. Stipraus tokio tikėjimo. Pastaraisiais metais yra plačiai kalbama apie ilgamžiškumo temą ir ko reikia, kad gyventume ilgiau, sveikiau ir kokybiškiau. Sveikatingumo ir sporto papildų parduotuvė humanperformance.lt pristato unikalius maisto papildus Do Not Age, kurie yra pagaminti Didžiojoje Britanijoje iš aukščiausios kokybės ingredientų. Do Not Age dirba su ilgamžiškumo tyrėjais, mokslininkais ir labdaros organizacijomis tam, kad kurti ir pateikti gryniausius ir veiksmingus produktus gerinti žmogaus savijautą. Jų asortimente galite rasti papildų ilgamžiškumui, atsistatymui, energijai ir miego kokybės gerinimui. Visko, ko reikia gerai savijautai. Tik gryniausios medžiagos, be jokių papildomų priemaišų. Nat Plus, transresveratrolis, berberinas, kolagenas, permidinas ir daug kitų. Vienareikšmiškai, svarbiausia yra subalansuota mityba bei aktyvus gyvenimo būdas. Tačiau atlikus testus bei tyrimus dažnai nustatoma, kad mytybą reikia papildyti maisto papildais, kurie suteikia galimą teigiamą poveikį sveikatai. Vieną iš tokių testų pristato ir humanperformance.lt parduotuvė, kurį atlikus sužinosite organizmo atsistatymo, papildų pasisavinimo ir toleravimo rodiklius. Ar nebūtų įdomu sužinoti savo kūno
amžių. Genetinis tyrimas atliekamas Šveicarijoje, o duomenys atsiunčiami į specialią programėlę jūsų telefone. Sužinosite, kokius papildus verta gerti, o kurių galbūt iš vis nereikia. Dunateič produkciją galite užsisakyti humanperformance.lt svetainėje jau dabar. Nuorodą rasite aprašyme. Bet, žinai, tu esi pats sakęs, kad gyvenimas nėra tikslas, tai kelionė ir reikia mokėti mėgautis tuo, ką matai pakeliui. Kaip tau pačiam pavyksta, vat, žinai, negyventi praeitimi ir ne overthinkinti apie ateitį, o mėgautis šią dieną, šią akimirką? Kur tu to išmokai ir kaip tau tai pačiam pavyksta daryti? Ar pavyksta? Žinai, čia tokia siekiamybė. Pasakyti, kad aš jau tą įvaldęs, tai būtų labai drąsu ir perdėta. Faktas, kad prisimeni, oi, kaip buvo faina, žinai, kai tu vieną kartą įlipai į sėkmingai važiuojantį vežimą ir galvoji, o, norėčiau ir dar, ir dar, ir dar, bet dėja tenka suprasti, kad tie laikai niekada nebegrįž. Ir technologijos pakeitė, ir tu staiga dabar gali toks, žinai, kaip sakoma, irrelevant pasidaryti, kaip ir vat, kam atrodo, nu kas čia ypatingo, žinai, su to oro fotografija. Aš matai, nuo mažens kažkaip tai mėgau skaityti knygas ir žiūrėti, kas vyksta, domėtis ir atradinėti dalykus savarankiškai, kažkur išskaitėjai, kad yra tokie dalykai, yra kompiuteris, yra programavimo kalbos, yra technologijos, yra naujos techninės priemonės. Ir tada man visada smalsu paversti tos teorinės žinias į kažkokią praktiką. Išmokti, panaudoti, pritaikyti, sukurti ir žinai, pats esu tų programėlių parašęs, kažkada dar labai seniai aš buvau programuotojas, paskui mokiausi computer science. Tada nuklydo tie visi reikalai daugiau į reklamos verslą. Tu matai, kad dabar vietoj knygų žmonės daro podcastus. Pats nekartą dalyvavau, vat, ir pas tave labai smagu pasėdėti, pakalbėti tokiam formate. Žiūri, ten 10 000 žmonių pamato jas. Okay. Gal aš irgi galėčiau kaip autorius pasireikšti ir kažką tai padaryti šito erdvėje. Tai truputį po truputį aš irgi pradėjau kažką Instagram'e, Facebook'e, TikTok'e netgi. Žinai, susikaupė tų peržiūrų. Ir dabar neseniai pradėjau daryti, vat, bėgte su jo vaišo tokį, žinai, kad truputėlį kitokio formato. Mes bėgamės ir šnekamės bėgdami, žinai. Bet tu nejauti, kad nuo knygų, kur atrodo, žinai, tu, pavyzdžiui, aš, man knyga tai yra, nu, toks literatūros kūrinys, kuriam reikia žinių, reikia patirties, kuris atrodo liks visam gyvenimui. Laida, podcastas, toksai, žinai, kartais aš pats jaučiuosi, lyg būčiau įkritęs į jaunimo tokį, žinai, nežinau, kaip pežeriuką, kur ten bandau tarp jų plaukti ir kurti kažką tai, kas man labai patinka ir aš jaučiuosi nuo to jaunatviškos. Tau netrodo, kad tu irgi dabar su ta laida šiek tiek save jaunystę gražini, nes, nu, atrodo, šitas turinys nėra toks rimtas, bent jau mano akimis, kaip knygos išleidimas, nes knyga, nu, tai atrodo taip rimta. Taip. Tavo net senelis, aš esu skaitęs, edukologas yra ir 26 knygas išleidęs. Pas jūs čia kaip giminiai toks su knygų. Kažkokia, kaip aš kartais juokauju, žinai, piktai, grafomanija. Tai yra tokia jau priklausomybė nuo rašymo. Žmogus negali nerašyti ir jisai rašo ir daro. Jo, čia reikia mokėti ir susistabdyti, žinai. Nes aš tai visą laiką buvau rašytojas, kuris nori, kad tas jo kūrinys būtų perkamas. Man tai nėra savitikslis dalykas, žinai, išleisti knygą, nu, kitoks požiūris. Kas iš to, kad tu ją išleisi, bet niekas jos nepirks. Tu labiau žiūri kaip į komerciją, ne? Kad tai būtų, iš to vyktų pardavimai. Bet aš tu noriu, vis tiek rašai tai tam, žmonės, kad būtų palikimas. Kada jie vertina tavo kūrybą, tavo darbą, jie vertina jį pačiu tokiu tvirčiausiu mato vienetu, tai yra pinigai. Nes laikai kažkokie, tai ten geri komentarai, viskas tvarkoja, bet žiūrėk, tu išsitrauk tą piniginę ir sumokėk, va, sakykime, už kompaktą 10 eurų. Tai tu tikrai pasakysi, kad tau tas atlikėjas patinka, nusipirk jo biletą, nusipirk maikoną su jo, žinai, logotipu. Tai va tokie dalykai, ne iš kažkokio fondo ten gavęs, ne iš kažkokio sponsoriaus gavęs dar, žinai, ir tada tu neturi to įvertinimo supratimo, ar tikrai tai yra kažkam tai tiek reikšminga, kad jisai galėtų paimti ir sumokėti. Tai dabar aišku, kad knygų rašymas man buvo labai įdomi patirtis, bet žinai, visi šitie socialinių medijų įrašai, visi podcastai, mano eksperimentai, aš į juos vat ir žiūriu kaip į tam tikras pamokas, paieškų, meninės kūrybinės išraiškos. Aš nuo mažens buvau, galima sakyti, autorius ir audiovizualinės produkcijos kūrėjas. Ir tai būdavo ir fotografijos, jų albumai, tai būdavo dokumentiniai filmukai kažkokie, tai kuriuos aš labai irgi mėgau daryti ir ne vieną buvau padaręs. Ir iš tų pačių kelionių, žinai, kad dar nebuvo YouTube'o, viso to.
ir per teliką buvo rodyta mano filmas apie Namibiją, žinai, kur ten keliauji, filmuoji, darai intervus. Man šita kūryba labai patinka. Bet kai klausimas yra, pavyzdžiui, dokumentinio filmo, tu nepragyvensi, nes niekas jo nepirks. Nu, ten tas sudėtingas visas procesas, žinai, eiti per visus Netflixus ar kaip dabar, žinai, kitokios ten tos tiekimo grandinės. Man įdomu čia, gal tu galėtum iš tikrųjų papasakoti, kaip tas procesas vyksta sprendimo priėmimo, ką kurti, kad tai monetizuoti. Nes aš tikiu, kad yra dabar klausančių, kurie galbūt pasvajoja būti tavo vietoje, ne, ir sukurti kažką tai tokio, kas irgi būtų taip žinoma ir perkama. Kaip vyko ta minčių seka pas tave? Nes va, tu labai puikiai vardinai. Dokumentinis filmas. Jo niekas nepirks ir iš jo neuždirbs, iš jo nepragyvensi. Reiškia, minčių seka eina tokia, kad tu galvoji, ką sukurti tokio, kad tai būtų perkama. Gerai, tai mes turim, kad tai parsiduotų. Kaip sugalvoti tą idėją, ane? Ar tai buvo tavo idėja iš anksčiau, ar ir tu ją kažkaip tai ant lapo išbraižiai, išnekėjai su žmona, ten, aš nežinau, išgyvenai, ar tiesiog gimė, papasakok, prašau, nes tikrai įdomu, kaip tos mintys susidėlioja. Idėjos man dažnai gimsta, žinok, bėgiojant. Mhm. Bet tu tai bėgioji, tu bėgio turbūt pradėjai po neregėtos Lietuvos. Jo, bet ir po neregėtos Lietuvos man viena kita idėja buvo kilusi, tai žinai, turiu galvoti, kad dabar labai neblogas forma, kaip tai sako, žinot, duše aš atmaudusi, man sak kažkokia tai mintis. Aha. Aišku, būna gal ir duše, ar ten kažkaip tai sėdint prie kavos podelį, bet bėgant kartais, vat ir būna, eini tokį gerą ritmą ir suki. Žinai, aš galvoju, kad momentas, kada tiksliai tas ateistų, niekada negali jo suprognozuoti, bet jeigu bazinė linija yra tokia, kad tu esi išsikėlęs tokį uždavinį savo, sumastyti kažką, tai vat kaip jūs spręs tam tikrą problemą. Ir kartais būna skaitai visiškai netgi su tuo nesusijusią knygą, pavyzdžiui, apie kokią nors tenais mokslinę fantastiką, futurologiją arba biochemiją, ir ten kas nors žiūrėk, tai staiga susišaukia tie dalykai. Būna, kad nuskamba, va, ten skaitai, kaip koks nors mokslininkas tyrinėjo, kaip tenais nustatyti kokios nors membranos pralaidumą, žinai, ląstelėje, ir tau staiga, žinai, susiriša. Dabar pasakyt, kad aš galėčiau auksinius patarimus šiai kairę dešinę žarstyti, tai tikrai aš nesu iš tų, žinai, super genijų, kur ten ką tik tai palėtė pavirto auksu, žinai. Aš irgi einu sunkiu to paieškų keliu. Ir tie, žinai, mano visi socialinės medijos neturi nei kažkokių subscriberių daug, kur ten, kaip suprantu, dabar galima, žinai, ten Facebookas leidžia žvaigždutės siūsti, kurios pavirsta kažkokiais tai pinigais. Bet Lietuvoje čia nepopuliarus. Taip, vat, Lietuvoje nepopuliarus. Tu ir tada galvoji, lietuvių nusiteikimas mokėtų už intelektinę kažkokią kūrybą yra gana žemas. Ir kiek Lietuvoje žmonės naudoja kokį nors Duolingo, ir kiek iš jų prenumeruoja realiai ir moka per metus ten 100 eurų, sakykime. Tai bijau, kad aš esu vienas iš nedaugelio, kurie apskritai, žinai, vat perka filmus legaliai, knygas legaliai iš iTunes. Aš prieš kokį 20 metų Amerikoje pasidariau kreditinę kortelę. Vien tik tai tam, kad galėčiau legaliai pirkti visą tą produkciją. Mano po šiai dienai iTunes akauntas yra amerikoniškas. Ir tas, tiesą sakant, jau biškį užkniso. Nes kai važiuoja Amerika, kartais jie, o kodėl jūs Amerikai turit sąskaitą, iš kur jūs ten gaunat pajamą? Nu, tai žodžiu, tik tai rūpešiai. Bet aš per tai, nu, nes, nu, nenoriu vokti, žinai, aš galvoju, tu kaip autorius pats kuri, tikėsi, kad tavo daiktus pirks, nu, tu negali tada. Žinai, karma vis dėlto kažkur egzistuoja. Nors aš ir nereligingas, bet čia yra tokia daugiau filosofinė kategorija, žinai, kad turi elgtis taip, kaip nori, kad tu įmelktusi. Tu vat labai gerai paminėjai. Kviečia tave, kad ko jie nori, kad papasakotų. O ko tavęs nepaklausė, apie ką tu gal pats norėtum papasakoti, ko žmonės nežino. Nes dažnai mūsų klausia tai, taip ir aš susiduriu su tuo naidamas į laidas, dažnai tai viskas kartojasi dėl to, jog tas yra visur išspausdinta, visur aprašyta, visur iškalbėta. Taip. Ir tiesiog žmonės nežino tavo kitos pusės. O kokia tavo pusė yra neatskleista, apie kurią tu pats norėtum papasakoti? Nu, žinai, tos mūsų neatskleistos pusės paprastai būna nefasadinės. Ir mes per daug nesididžiuojam jas ten temdami gyvenimą ir pradė dabar įpaudžinai, kad ai, čia su žmona susipykom, nesutarėm, kaip čia geriau mums elgtis, žinai, nes vaikas tenais liūdi ir aš sakau, darom vienaip, darom kitaip. Ir tada ta visa buitūcha, žinai, nei čia pradėsi skalbti, nei čia aiškinti, nes faktas, kad kiekvienas žmogus
netgi ten spinduliuojantis nuostabiais įrašais Instagram'e, vis tiek turi savo tą pusę, kur yra ryte, jis atsikėlė, pamatė, kad vis dar lyja ir visi medžiai sulaužyti ir galvoja, šakės, gyvenimas baigėsi ir ne tai, kad, ai, čia, žinai, paskui susikaupi ir galvoja, ai, padarysiu linksmą tik to, kad, žinai, nuėjau, ten pafilmavau, kaip eglė nuvirto, žinai, aš esu kaimynu, ją nupėjau, kaip man, bet iš tikrųjų tai šūdas. Ir labai liūdna, žinai, kai tas audras užeina, viską laužo, viską daužo, sėdi. Ir, žinai, aš iš savo charakterio galiu pasakyti, kad tikrai turiu tą polinkį tam tikrą depresiją, tam tikrą liūdėsi tokią, nostalgiją kažkokią, tai vėl, žinai, ten pasimurgdė tose prisiminimuose, kas buvo gerai, bet jau niekada negrįžtai, žinai, ir nori dalykų išmokti ir susivaldyti, ir nori išmokti medituoti, ir ritmingai kvepuoti, žinai, ir savyje visą tai gražiai išsivalyti. O kaip dar ilgas kelias, kurį reikia nueiti. Kaip tu tuo metu elgiesi? Tu tiesiog būni su savim, ar bandai save užimti, ar bandai save užimti vaikais, žmona, galbūt pasineri, eini išbėgti, kaip pabėgi nuo tų minčių, arba iš vis gal nebėgi ir su jom pabūni? Jo, tu čia gerai užsiminiai dėl, žinai, kai iš tikrųjų yra sunku, tai galvoji, kad aš turiu pagrindinę ašį, aplink kurią sukasi mano gyvenimas, tai yra mano šeima, tai yra mano vaikai. Ir netgi jeigu tau šautų kažkokia tai debiliška mintis, kad reikia iš vis čia pabaigti ir čia viskas beprasmiška, kai kartais gal net ir užeina tokie dalykai, tu galvoji, va, yra prasmė, va, sėdi prasmė, žinai, ir aš bent jau turiu dedikuoti savo dabartinį gyvenimą tam, kad maksimaliai būčiau su jais, jiem padėčiau, užtikrinčiau, kad jie gautų gerą išsilavinimą, žinai, kad jie užaugtų gerais žmonėmis, kurie sugeba būti atjautus, sugeba būti kuklus, suvokti, kada jie padarė klaidą, mokėti apie tai garsiai pasakyti, mokėti atsiprašyti ir visą tai, žinai, ką pats galbūt negavai iš vaikystės ir tą kelią, kurį mėgini nueiti, padėti jiems įsklandžiau, lengviau nueiti. Tai vaikai ir šeima tai tikrai yra atgaivos šaltinis, bet kokiu metu, kada yra nelengva, kada yra kažkokia tai depresijos, jau, žinai, gniaužtai veriasi. O ką daryti tiem, kurie, pavyzdžiui, neturi šeimos? Vat, žinai, tu dabar kalbi, bet aš girdžiu, toks, žinai, ramstis yra šeima tuo metu, bet, pavyzdžiui, nu, nėra šeimos, nėra vaikų, galbūt nėra žmonos arba vyro. Ir tada labai sunku. Kadangi žmogus labai socialus padaras, iš principo jisai turi turėti kažkokį tai bendravimo tinklą. Ir jeigu tai nėra tavo šeima, tai nėra tavo tėvai, tai gali būti tavo draugai. Juk tai vis tiek būtina, tu negyvensi vienas, kaip vienuolis užsidaręs miške kažkur tai bunkeryje. Labai reti atvejai tokie, paprastai žmonės turintis kažkokių vis tiek sutrikimų, aš galvoju. Normaliai tai žmogus yra padaras, kuris turi suktis kažkokioj terpėje, žinai, va, tai yra tavo kolegos galbūt, su kuriais jums yra įdomu dirbti kartu ir ten va, kurti ir leisti podcastus ir panašiai arba sportuoti. Tai aš labai propaguoju, kai tu bėgioji ir pamatai kitą bėgiką, prisigretini, pasižiūri, ar jisai neužsikišė ausų, žinai, ir podais, nes kitaip nieko negirdės. Tiesiog pasisveikini, pasikalbi daug, esu labai įdomi atradęs naujų pažinčių. Tikrai? Žinai, jo. Ir sakau, bėgimas, pavyzdžiui, jisai padeda atrasti naujų draugų. O tu kaip žmogus, nežinau, kyborgas, klausyk, tu viską darai. Ir virvutė, ir bėgioji, ir plaukė. Kaip tavo kelias iš vis pasisuko? Nes, žinai, šiek tiek iš šono gali atrodyti fanatiškai, nes tu iki 30 metų vakarėliai, tūsai, alkoholis, cigaretės, viskas, žinai, taip. Po to, pam, toks pokytis, bet toks pokytis smarkus, kad dabar atrodo esi pavyzdys, tave kviečia visur kalbėti apie tai, rašai knygas apie tai, kitas žmogus. Tai buvo sąmoningas pokytis, ar tu tiesiog kažkuriuo metu užsikabinai taip stipriai, kad tame atradai kaifą? Kokia ta pradžia buvo 30 metų? Jinai buvo jau tikslingai, kad tu eisi tokiu keliu, max. Ar tai buvo pasibandymas, kur su Hebra susilažino, žinai, prie alaus? Dabar aš vat mesiu gerti, žinai. Ir visi sakė, baig tu bairius, nieko tau nesigaus. Ir tu ten įrodė. Taip. Ar tai buvo tikslingai toksai vat, noras tapti super universaliu sportininku? Žinok, tikrai nenoriu būti super universaliu sportininku ir viskas, ką darau, aš vertinu kaip tokią fizkultūrą. Ir čia mes jokiais atgaivinom iš kažkokio seno rusiško filmo tą fizkult privėt tokį, žinai, kad tai fizkultūrinis. Čia man tėtis pastoja pasisveikinimas. Sako fizkult privėt. Nes aš sakau, aš ne sportininkas, aš fizkultūrininkas ir, žinai, profesionalus sportas yra visai kitas žvėris.
O čia aš atradau, kad galima tikrai mėgautis ir džiaugtis ir savo su tokiu, vat, tam tikras irgi grįžimas į vaikystę yra, kai tu išsitrauki kažkokius senus gimnastikos pratimus, tos bazinius, kažkokie kulveršiai, žinai, kažkokie tai užsilipimai, nuropštimai. Ir tokie pamėginimai atsikratyti viso šito, tai jie būdavo. Tai nebuvo, kad lauki ir atėjo viena diena D ir jau, žinai, viskas pasikeitė. Tokių pabandymų sėkmingesnių, mažiau sėkmingų buvo ir ten susilažinimų ir ten iki metų nerūkai išlaikai ir vėl kažkur paslysti ir alkoholio, žinai, metam ir vėl po to, žinai, tokių visokių. Kol galų gale vat, susikaupė tą kritinę masę tokių paeksperimentavimų, vis išliko noras galų gale atsikratyti tų nesąmonių ir vat, kažkaip atrandi tą kampą, tas kampas man buvo bėgimas, jis labiausiai ir pakeitė mano gyvenimą, žinai, kad tas toksai... Tai viskas tas, prasidėjo nuo bėgimo. Bėgimas, jo. Aš matau labai dažnai dabar žmonės irgi, kurie užsikabina, pradeda skaičiuoti stryką, ten sustravo ar tiesiog savo, žinai, žymėtis. Ir nenori jo net paleisti, žinai, ir skaičiuoja. Tai kai tu pradedi, tai būni, va, tada gal truputėlį fanatiškas. Ir ten būna kokie metai, netgi du, tada kiekvieną dieną, bet kokiu oru, nesvarbu, kaip tu jautiesi, bet tu būtinai turi bėgti. Nes tau atrodo, jeigu tu nustosi, nors vieną dieną viskas sugrius ir ten tu vėl ten, žinai, pulsiai. Nu, bet jau fanatizmas. Nu, tam tikra prasme tai gali būti, paskui jau patruputį tu išmoksti, atsiranda supratimas, kad, ei, viskas, aš jau tikras, kad man tai žiauriai patinka. Dabar jau nežinau, ką man reikėtų padaryti ir sumokėti, sakai, kad tu mane išmuštum iš to rytmo. Čia tu sakai, kad jeigu tu netyčia padarysi pertrauką, tai gali būti taip, kad išsimuši iš... Pradinukai dažnai va taip daro. Net, kai tu matai gatvėje bėga, jisai sustoja prie šviesoforo, bet jisai vietoj dar bėga, tam, kad, nu, stažas nenutrūktų. Žinai, kad tos dienos bėgimas vis dar skaitytųsi bėgimas, o ne pusiau bėgimas, pusiau ėjimas, nes jam baisu, žinai, kad, nu, žinai, toksai dar tokia nepasitikėjimas savim. Paskui tu ramiai, aš užeinu į Rimi, nusiperku, žinai, kokį energetinį gėrimą, jeigu aš ten bėgu per Vilnių, pavyzdžiui, 30 km ir tingiant savęs nesius kuprinę, tai aš bėgu, pavyzdžiui, per nors Circle K iki Circle K. Stapteli, atsigėrė ten, žinai, porą minučių, užėjai į tūliką, padėkojai, toliau bėgi, žinai, kad ten savęs kuprinę. Jau nebijai pertraukos. Ne, nes jau, žinai, tu prikaupė savo, arba bėgdamas filmuoji, tai stapteli, kamerą padėjai, grįžai, vėl prabėgai tą epizodą, aš kad nusifilmuotum pats save, žinai. Visokių tokių, ne, tau, tai. Tu niekam jau nieko nebenori įrodyti, tu žinai, kad tu mėgsti bėgioti, tu esi nubėgęs ne vieną maratoną, ten triatloną ir panašiai, ir tai, žinai, čia tavo gaunasi kaip žygis, kaip nuotykis, tai va tie tokie dalykai. O pradžioje nebuvo taip, kad reikėjo kažkokio tai palaikymo, tu tada buvai jau vedęs? Buvau. Ir kaip žmona reagavo į tą tavo tokią transformaciją iš vakarėlių liūto į kažkokį tai fanatišką bėgiką, kuris dabar čia nei vienos dienos negali praleisti be bėgimo. Jinai sako, klausyk, nu gal pagulim ten, pažiūrim, gal pusryčių lovoj suvalgoma. Tu ne, man reikia mano 10 km prabėgti. Jo, žinai, kai mes susipažinom su Brigita, tai aš truputėlį ją va, taip norėdamas parodyti, koks aš fainas, tai irgi pasikviečiau ją. Mūsų labai romantiška pradžia buvo, mes bėgdami kažkaip, tai vienas kitą įsimylėjom Nidoj, pajūryje, ant smėliuko. Ten buvom tokia kompanija ir išbėgom dviesi, nes kažkaip viens kitą nužiūrėjom ir išbėgom ir išbėgom ir va taip ir bėgom iki šiol, žinai. Čia prieš daug metų, jau 26. Tai tas sporto buvimas šalia kažkur jis buvo, paskui aišku, šiek tiek užtruko, kol visą tai išsigrynino. Gal dėl to, kad nebuvo to tokio baisaus fanatizmo, žinai, kad tai, jeigu, sakykim, šeimos reikalai, tai ir būdavo laikas, kai aš ruošiuosi triatlonui, tai aš atsikelsiu geriau 3-4 ryto. Wow. Ir padarysiu visų savo treniruotės ten 2-3 valandų. Iki kol šeima atsikels. Iki kol šeima atsikels, jau žinai, viskas, jau rami galva, viskas. O jeigu grįžtume prie tavo žmonos, sakyt, 26 metus kartu. Atšventėm 24 metį, nes čia prieš porą savaičių pačių vestuvių, bet porą metų prieš tai, žinai, pasitreikė. Padraugavot. Tai kur tavo ta paslaptis, žinai, nes 20 metų ir ilgiau, statistiškai, išgyvena tik 5% porų. Eik tu. Taip, tik 5% porų. 95% porų išsiskiria. Tai tu dabar esi 5%. Prašom, pasakyti, kur yra jūsų santykių paslaptis, jog jūs tiek metų esat kartu, 4 vaikai, ir su tavo kelionėm, su tavo, atrodo, na, neįprastų sporto grafiko, ne, jog tu ir triatlonui ruošiasi, maratonui, bėgioji, lakstai, daug keliauji. Neįvyko skyrybos, Delfiai 15 minučių ir žmonių portalai neskalambijo
antraštėm ir vis dar kartu ir mačiau nuotraukas paskutinės, viskas labai faina ir smagu. Geras klausimas. Aišku, liūdna, kad mes tik tai žinai, vienas iš 20. Aš tik tai žinojau, kad 50% porų išsiskiria kažkaip tai. Po metų, po kiek, nežinau net po kiek laiko. Kad pusė šeimų subyra, tai nu pusė dar galis pas, bet jeigu lieka tik tai viena 20, tai tikrai baisoka. Dabar grįžti namo, sakysiu, žmonu, tu žinai. Tu visokia, mes ypatingi. Taip. Jo, nėra turbūt lengva ir suformuluot. Na, aš manau, kad man tiesiog labai pasisekė, nes aš radau tokią moterį, kuri yra tikrai labai teisingų vertybių žmogus. O kas tos teisingos vertybės? Tos teisingos vertybės visų pirma, tai lojalumas ir šeima. Ir supratimas, kad jeigu kas nors nėra labai gerai, tai gal aš pati ką nors darau ne taip. Gal aš pati galėčiau kažką padaryti geriau. Gal vietoj to, kad čia metam viską greunam ir bėgam ieškot, kur kažkur tai bus geriau, mes savo pasakom, kad klausyk, jeigu gal priežastis negerumo esu aš, ir vadinasi, bet kokiuose kitose santykiuose tie negerumai toliau tęsis, o gal bus ir dar baisesni, todėl kad aš visų pirma turėčiau pasikeisti. Nereikalaut, kad tas kitas žmogus pasikeistų ir kad jisai atitiktų mano ten pageidavimus ar lūkesčius ar idealą. Tai turbūt tiek Brigita, tiek aš kažkiek va tokio sugebėjimo tos introspekcijos turime ir kai vyksta konfliktai, taip jie vyksta ugningai ir tikrai nesam tobuli ir žinai, kaip sakytum, blemba, vaikai neturėtų girdėti jūsų barnių. Ir būna, kad girdi vaikai. Nu, nepavyksta taip, kad vaikučiai jūs čia pasidėkite, o mes nuėjom sumyti, užsidarom už tokių izoliuotų sienų. Ir tada, žinai. Ir, nu, visko būna tikrai. Negalime čia meluoti ir vaidinti, kad esam kažkokie idealus. Ir aš esu labai žmogus sunkus su savo kažkokiais tai ten marazminiais, žinai, suformuotais stereotipais tam tikrais ir supratimais, kaip turėtų elgtis žmona tokia atveju, kad galbūt čia, žinai, tu esi vyras, čia medžiotojas, išlaikai šeimą, čia žmona atlieka daugiau pagalbinės funkcijas, tai jinai turi, žinai, pereiti per tai, kad suprantam, mes esam lygus partneriai, nesvarbu, kiek kas suneša, žinai, jos dalis namuose, auginant, prižiūrint vaikus, žiūrint, kad mūsų šeima būtų tvirta ir mūsų santykiai turbūt dar yra svarbesnė, negu ten man kažkokie uždirbti pinigai. Tą reikia dar išmokti. Bet kadangi mes abu linkę žiūrėti į save kaip netobulus kūrinius, kurie gali klysti ir kurie gali suprasti tas klaidas ir jas mėginti taisyti mokytis, tai va to keliu mes po truputį einam. Yra buvę tokių krizinių laikotarpių, sunkių tikrai, kažkokių tai depresyvių. Nėra čia ką slėpti, bet mes judam, einam pirmin, žinai, ir kaip gaunasi po kažkokio tai labai varginančio sportinio, ar treniruotės, ar maratono, jauties visas išsekęs blogai, bet pailsi išsimiegi ir vėl žiūri, vis dėlto tai yra nuostabu, ta veikla, ta sportas yra nuostabus, jeigu tą naudojant analogiją. Mhm. Ir ta šeima, kurią mes turim, vis dėlto jinai yra nuostabi, ir tie mūsų vaikučiai, žinai, visi keturi labai skirtingi, skirtingose gyvenimo fazėse, su skirtinga problematika, ir mums teikia tiek daug džiaugsmo, žinai. Su jais būti, su jais kalbėti, mėginti, nekartoti tam tikrų klaidų, kurias mes matėm, kad galbūt mūsų tėvai daro mūsų augintami, nes buvo visai kiti laikai, aš puikiai suprantu, žinai. Bet dabar per 26 metus, taip skaičiuojant, vidutiniškai turėjo būti kokie geri stiprus 5 konfliktai vedybiniam gyvenime. Ir dažnai tai būna pirmų, 3, ten 7, 10, 15, ten nežinau, kokie etapai būna tose metuose. Čia būna tie kirtiniai, kur, žinai, būna žmonės jau tikrai skiriasi, arba vat, randa sprendimą. Arba vienas, arba kitas nusileidžia, arba priima kažkokius sprendimus. Eina pas psichiatrą, pas psichologą. Kaip jūs tuos savo esminius tokius kirtinius konfliktus išsprendėt? Nemanau, kad tiesiog davėt eit savo vaga, nes tada nu, nieko gero nebūtų. Bet kažkokius sprendimus juk priėmėt. Nu, mes kol kas nebuvom pas jokius psichoterapeutus. Įdomu tai, kad mano žmona dabar jau 3 metai mokosi geštalto psichoterapiją ir ruošiasi būti irgi praktikuojantį terapeutę. O kaip pajautė į skirtumą, tai kai jinai pradėjo mokytis? Tai dabar jinai labai gudri ir gali man moksliškai pasakyti, ką aš šiandien taip padarėjau. Tai yra labai įdomu, aš kartais irgi pavartau jos tas knygas. Tai yra labai labai vertingas dalykas. Aš iš mažens augaus tokiu, pas mus būtų skiepiamas požiūris, kad čia toksai
nelabai rimtas dalykas, žinai. Bet čia buvo sovietmečio paveldas, tikrai. Taip. Tais laikais buvo gėdinga pas psichologą, pas psichiatrą. Su džiaugsmu matau, kaip tai keičiasi, kaip žmonės dabar iš vis išsivaduoja nuo tų visokiausių, žinai, stereotipų tokių. Nes gal niekada nebuvom pasiekę tokio lygio, kad jau taip, žinai, būtų, sakytum, nu viskas, kito kelio nėra, bandom čia kažkokia tai, žinai, mediacija, nes jau esam ant skirybų slenksčio. Pasakyt, kad būtume ant skirybų slenksčio, niekada nebuvo. Tokio dramatiškos situacijos, kad viskas jau. Būdavo kažkokio gal nusivylimo velnės, galvoji, kaip čia taip. Kaip būtų faina, filme mačiau, kad žmonos kitaip elgėsi. Ir kodėl mano žmona su manim taip negalėtų elgtis, kaip tame filme, kurį aš mačiau, arba toje knygoje, kurią skaičiau, tai galvoju, klausyk vaikinė, čia kažkoks viso fantazijos. Tai gal nuo savęs tu pradėjo, gal bet tu įdomu, ar padarė. Tu pats suvokdavai tai, ar tau kažkas tai pasakytų, nes jeigu jau tu pagalvoja, kad būtų faina, kad žmona elgtųsi taip, kaip pat filme elgėsi ta moteris, tu jau šitą mintį savo pasėjai ir kad tu savo performatum šitą mintį ir savo pasakytum, kad ei, vaikinė, palauk, nusileisk ant žemės, nu čia yra ganėtinai sunku, daugeliui tai nepavyksta. Kaip tu savei tikindavai, kad reiktų į save pasižiūrėti, o ne bandyti žmoną priversti elgtis kitaip? Tai vat aš galvoju, čia yra didžiausias džiaugsmas, kai tu turi stiprų partnerį, žmoną, kuri tave daro geresnių, žinai, vietoj to, kad ten nusileis ir papataika tavo kažkokiam, nepabijos pastovėti tvirtai su savo tą poziciją, savo nuomonę ir neleis, kaip sakoma, užlipti ant galvos, ribos. Nes nesileis, žinai, vaikom ir tos ribos yra aiškios, turi savo, žinai, ir tu atsimušęs į tą gal truputėlį ir pafrustruoji šiek tiek ir praeini tuos etapus, žinai, pykčio susitaikymo nusiraminimo. Nu, tai būna, kad, sakykime, nekalbam pusę dienos. Apsišaukiam, apsikeikiam, žinai, aš iš tų, kur trenkia duris ir išeina, nors tai labai ir nesolidu, bet nu, okei, man reikia nusiraminti, aš tada galiu išeiti, galiu aš ten nueiti į ežerą prasiplau, galiu nueiti pabėgiot, pasivaikščioti, kavos išgert, paskambinti geram draugui savo, žinai, vaikystę, su jo pasikalbėti, ten pasigosti, žinai, čia dariau, čia taip ir, žinai. Nu, tai, bet paskui vis tiek tu grįžti prie to, kad Aš žinai, kai tu grįžtai vis tiek reikės. Tu galvoji, ar yra kažkur ten visatoj tokia nuostabi moteris, kuri va būtų tai, ko tu čia apie ką tu svajojai. O gal tu ją tiesiog turi, bet tu pats turi kažkokius tai blokus, dėl kurio jūsų santykiai nėra tokie tobuli, kurie galėtų būti. Ir tai galvoji, ko gero ir nėra. Nu, taip jau svajot, kad žinai, čia dabar mes išsiskirsim, atsidalinsim, susitarsim kaip tos vaikučius dabar mes čia ir dabar aš eisiu ieškoti kažkokios stebuklingos moterį. Nu, žinai, aš jau per senas tokiam nesąmonė. O jeigu 50... būtum jaunesnis, ką taip darytum? Nežinau, žmonėm, kurie labai rimtai atsirėmė į tokią sieną ir mato, kad yra šakės ir nuolat yra blogai. Ir jie sudaro, nežinau, tas blogumas sudaro 80%, o šviesus momentai yra mažuma ir kurie dar neturi vaikų, kur viskas lengva. Gal tikrai reikia, žinai, per daug nesimūčiant. Čia negali vieno recepto pasakyti. Visi mato tą situaciją. Kartais būna iš to paikumo, kvailumo, pykšt pokštenais susitiko, įsimylėjo, žinai, ir viskas atrodo, žinai, daugiau kitų variantų nėra. O jų yra ir žmonės netinka vienas kitam pagal kažką, tai pagal jų ten, nežinau, į tokias jau giluminės savybės, pagal šeimos, žinai, visą bagažą ir pagal gyvenimo būdą ir taip toliau. Tai matyt, tu to neišvengsi. Ir aš matau šeimų, kurios išsiskyrė, gražiai pasidalino tos vaikus, jos toliau prižiūri. Nu ir ko gero, tiem vaikam yra geriau negu aukti šeimoje, kur tie santykiai nuolat toksiški ir nuolat ta tokia įtampa iškraunama. Mhm. Bet kadangi pas mus jau tikrai nėra taip blogai, tos krizės tai daugiau yra, žinai, normalaus gyvenimo komponentai, tai nu, kaip sako, nebūna. Galima ir sakyti, pasisekė tiesiog, žinai. Nu, va, abiem pasisekė, radom vienas kitą ir būna žmonėm, kurie pasiseka mano seneliai, pavyzdžiui, 70 metų nugyveno, tai iš vis dabar čia būtų. Toksai, va, tas senelis, kurį tu paminėjai, profesorius, kuris 26 knygas parašė, jie močiutė nugyvenė buvo 70 metų. Tai močiutė mirė 101, senelis mirė 95, žinai. Bet tai jie turbūt įeina į 1%. Tai jau ko gero į tą. Jie įeina į 1%. Esate jauni kūrėjai, influenceriai,
o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tu žinai, esi minėjęs, kad turi didelį norą kažkaip pastaruoju metu dalintis savo patirtimi, dažnai sutinkėti į visokias laidas ir turbūt nesuklysiu pasakęs, kad jeigu mes su tavim susėstume prie pietų stalo ir aš tavęs paklausčiau kokių nors patarimų apie verslą, tikiu, kad tu pasidalintum neatlygintinai ir patartum. Kaip tu galvoji, tas noras dalintis ateina su amžium, su branda, su kuo tai ateina? Nes aš pastebėjau, kad tai yra šioks toks amžiaus dalykas, nes kai esi jaunas, atrodo, kad tu čia turi genelės mintis, kad neduok dievę pasidalinsi, kažkas nukopijuos, pavoks, padarys ir tu nepadarysi. Arba jeigu tu atradai būdą, kaip uždirbti, tai niekam nesakysiu, nes čia mano būdas. Po to ateina momentas, kai tu pradedi su visais tuo dalintis, dėl to, kad tu supranti, kad o kas čia tokio, nes 99% net nepasinaudos tavo patarimais. O jeigu tas 1% pasinaudos, tai tik valio, tu reiškia kažkam gero padarei. Iš mano taško žiūrint, tai aš atradau, kad apskritai žinai, vat jeigu aš noriu kažką sugalvoti, susiformuoti iki galo, išsigryninti prieš pradėdamas jau kažkokį verslo projektą ar kūrybinį projektą, man yra labai sunku tiesiog savyje sėdėti, va, kaip sakiau, kompiuterio, aš bandau, darau tą. Bet situacijos, kai aš turiu kažkokį įdomų pašnekovą žmogų, kuris domisi, kuris klausia, kuriam smalsu, ką aš darau ir kuris nori mano patarimo, ir aš tada išdėstau jam tą savo sumanimą arba savo turėtą patirtį, iš jo reakcijų, iš jo užduodamų klausimų, patikslinamųjų klausimų, to vadinamo soundboard, žinai, aš gaunu tą aidą, kuris manyje pažadina kažkokias tai papildomas dar idėjas ir padeda man labiau susivokti ir išsigryninti. Nes kada pats savo galvoje šneki su savim, galbūt yra tokių žmonių, kurie moka va, taip gražiai viduje pasidalinti du asmenis ir pravesti tarp jų pokalbį. Man tai neišeina, žinai. Ir kada aš va kalbu su tavim, kada aš kalbu su kokiu žmogu, kuris paskambino, paprašė mano patarimo, kaip jam čia tą kinų kalbą geriau išmokti, ir aš pradedu formuluoti ir aiškiai dėstyti, tai mane mobilizuoja pačiam įvardinti tuos dalykus iki galo aiškiai ir netgi gal dar patikslinti. Nu, aš pats, kaip sakau, praturtėjau nuo tų pokalbių. Mhm. Kada aš kažkam išdėstau tuos dalykus, tai priverčia mane juos labai aiškiai suformuluoti, išgrinint, sudėliot, kategorizuot, išryškint, kas yra svarbiausia, paskui iš to žmogaus patirties, jeigu jau visai irgi toj srity ir kažko tai pasidalina, tai dar daugiau gauni kažkokį tai impakto ir va taip yra labai įdomių dalykų mano gyvenime įvykę, žinai, kažkokių tai pokyčių daromose versluose arba iš to dalykų. Jeigu tu būtum, sakykime, organinės chemijos mokslininkas atradėjas, kuris turi radęs ir dar nespėjęs užpatentuoti kažkokį ypatingą formulę, tai turbūt būtų kitokios aplinkybės. Kai mes kalbam apie kūrybą, va, tą tokią, žinai, arba verslo idėjas, tai ko gero čia dalinimas jis daug daugiau duoda negu atima. O jeigu pats, pavyzdžiui, kreidavaisi kažką tai patarimo, kaip reaguodavai į kritiką? Žinai, kaip būna žmonės, aš turiu idėją, kokį apsą sugalvojau, ateina pasakoje ir tu jam užduodi klausimus. Okay, o šitoje vietoje ir jisai galų gale iš tavo klausimų supranta. Nu tai kaip visada, žodžiu, aišku. Žinai, kur tu žmogui parodai iš skirtingų kampų, kad galbūt jo idėja nėra tokia superinė, kaip jam atrodė, nes ant popieriaus jam atrodė, kad jisai vakare susirašė mintis ir galvoja, wow, čia atradau Ameriką. Ir vieni reaguoja taip, kad ai, tai tu čia mane atvirkščiai pažemint norėjai, kitas atvirkščiai dėkoja, kad tu jam parodėjai kitą pusę, kurios jisai nematė, o kaip pats reaguoja į tokius dalykus, nes kritika, žinai, visi skirtingai priima. Atvirai šnekant, žinok, reaguoja skausmingai. Ir va čia vienas iš dalykų, kurį savyje norėčiau modifikuoti, tai yra sugebėjimas priimti kritiką ar kitokią nuomonę. Man dažnai būna, kad mane labai sunervinti gali ir koks nors komentaras socialiniai medijai. Kai man atrodo, aš viską padariau gerai, ir staiga koks nors išlenda iš užkrūmų ir tau kažkokiu tai naujų kampų, kai kerta, o ką tu čia dabar?
Ir tu palatai, kaip tu dabar, tai čia maždaug, tu čia su kuo kalbi, žinai, tu ką, nežinai, kas aš toks. Ir užtrunka laiko. Pirmoji reakcija dažnai būna negatyvi ir tokia, arba būna kokiam nors, vat, irgi rimtam žmogui su patirtim, pasakoja apie savo kažkokį sumanimą ir jis taip skeptiškai. Ir man tada irgi toksai būna, žinai. Negalėčiau pasakyti, kad labai gražiai ir taip su padėka. Taip, žinoma, su padėka, bet viduje... Verda. Verda, verda. Nėra tokio, žinai, vat... Kiek reikia laiko po to, kad nusistovėtų ir tau? Nu, reikia išsimiegoti. Turbūt parą reikia. Palei, žinai, kiek esu matęs situacijų, kurios tave labai sunervina ir tu ten būni pagatavą, žinai, kirvį imti reikia kažką kapot. Išsimiegojęs tenais, pabėgiojęs, žinai, nusiprausęs, išgėręs kavos, jau visai kitaip žiūrėjau. Žodžiu, jeigu nueini pičiant idėjos, tai reikia po to paros laiko atsigauti. Jeigu būna... susidūrėjai su kažkokia tai kritika arba skeptiškumo, ar ten jau tu degi ir tau atrodo tai faino, kitas paklausė, nu kas čia faino, kaip tu nesupranti, žinai, kaip. Taip. Jo, tas yra, bet irgi reikia to. Norėjau paliesti kitą fanatišką tokią tavo užmojį. Kai tu panėrėjai į veganišką mitybą. Jeigu neklystu, nebesi dabar jau veganas, jau dabar valgai... Dabar, kaip sakau, veganas plus. Grįžai į pirmykštį žmogų, valgai vėl mėsą. Bet šiaip buvo įdomu, žinai, sužinoti, kodėl pasirinkai veganišką mitybą, kas tave pastumėjo ją pasirinkti. Nes, nu, aš pats labai tankiai dirbu su mityba, žinai, ir aš suprantu, kad taip, augalinės kilmės produktai yra gerai, bet, nu, kartais visiškai jų atsisakyti tų gyvulinės kilmės produktų ir nereikia. Bet čia toks drastiškas tavo buvo sprendimas. Kodėl tu jį taip drastiškai priėmė ir pasirinkai savo gyvenime, kai turi vaikus, šeimą ir turbūt šeimai tai buvo didesnė našta negu tau? Žinai, aš pasakysiu, žmonės su tokiu charakteriu, kada tu esi maksimalistas, tu ieškai sprendimo, kuris yra gana kategoriškas. Tai kitas pavyzdys būtų, pavyzdžiui, tu rūkai ir tu žinai, kad tai yra blogai ir tu norėtum nerūkyti. Tai yra variantas sumažinti ir galbūt nenrūkyti 2 cigaretės per dieną arba tik tai vakarėlių metu. Bet tokiem žmonėm kaip aš šitas variantas netinkamas. Todėl, kad tada tos ribos pradės vėl greitai blukti ir viskas, žinai. Tai turi būti nulis. Jeigu tai yra nulis, tai viskas aišku. Jeigu ne nulis, tai tada nulis kablelis kiek? Taip pat ir su alkoholiu. Nulis yra nulis. Viena taurelė, o kodėl ne pusantros tada, žinai, arba ten, nu ir tai prasideda, žinai, tai vėliau galbūt po daugelio metų, kada tu negeri 10 metų ir daugiau, jau tu, žinai, tikras, kad tu išsikapstėjai iš to tokio, žinai, lengvo paslydimo. Galbūt ir gali išmokti saulėtą dieną, žinai, su draugais šaltą bokaliuką laus išgeri ir viskas ir pamiršai. O jau moki tai? Jau moku taip. Tai tas yra gerai, žinai. Bet vat, aš nuo mažens turėjau tokį jautrią virškinimo sistemą. Tai man ten užkietėja, tai man nevirškina, tai man atsipilinėja rūkštis, tai dar. Ir ten tyrinėja ir ieškai, skaitai galvoji. Tai riboti ar kalorijas skaičiuot, visokių dalykų aš esu bandęs. Kol užsirovė ant knygų, kurios sako, kad labai labai geras dalykas jūsų kūnų, jūsų širdžiai, savijautai, virškinimui, tai yra atsisakyti gyvulių. Bet ne iš tos ideologinės pusės, žinai, kad nevartoti gyvulinės kilmės produktų. Iš sveikatos pusės. Ir sakau, okei, tai yra man pakankamai kardinalu, reiškia, nu, taip, brėžiama gana ryški linija, kad tu valgai tokius ir tokius. Nu, vat, atitinka tą kategoriškumą tokį poreikį, žinai, kad tavo tu charakterį pakankamai visiškai. Aiškiai save užriboji, įstatai tokį rėžį, tokius rėmus, ir turi galimybę atrasti maisto patiekalų, kurių tu gyvenime nesigirdėjęs, kiek tu visokiausių lešių tenais, ankštinių yra, sieklų visokiausių riešutų ir salotų. Nu gerai, palauk. Tai tu man pasakyk, kaip pačioj pradžioj buvo. Daug atvirų langų buvo namie, nes tai, kai pradedi tiek ankštinių produktų valgyti, turėtų skrandis tikrai su jais nesusitvarkyti. Tai žinoma, kad pilvas truputėlį, žinai, bet aš nebuvau dar toks netgi fanas į tų, žinai, visų avinžirnių. Taip ir iki šiol man jie ne per daug patinka. Vienintelis, kas man mažens patinka, tai žirniai, žinai, saldėjai, tie žali žirneliai. Tai taip. Paskui tarp kitko matyti, kad, žinai, žarnyne apsigyvena daugiau tų bakterijų, kurios gali sėkmingai, žinai, susitvarkyti su visais tais ankštiniais ir tas pilvo putimas, jisai praeina. Bet pradžia kokia buvo? Buvo sunku?
Taip, pradžia buvo labai keista, nes tu žiauriai save įkiši į tokį nepažįstamą pasaulį, žinai, ypatingai kelionėse, kur nuvažiuoja, ateini kokį restoraną ir ten, tu velnės, ir tada turi net komplektuoti iš kažkokių, tai žinai, garnyrų susidaryti, kurie šiaip siūlomi prie steiko. Tai tu iš jų patiekalą gaminėsi. Tu steiko neėmi, bet susirankė į ten žalių daržovių, keptų daržovių, bulvių kažkokių. Buvo visai įdomu ir, žinai, ir ten makaronų ieškot, kur be kiaušinių. Nu, toks žaidimas biškelį, bet su misija, su misijos jausmu, kad tu dabar man on a mission, tu savo organizmu sieki padaryti gerą pokytį. Pokytis buvo iškart jaučiamas svorio kritimo prasme, savijautos prasme, tam tikro lengvumo. O ką vat pajauti? Na, žinai, kai tu to vat neprisivalgai per daug ir neprisivalgai mėsos, tu niekada nejauti toks apsunkęs po to. Ar tu pakyli nuo pietų stalo, ar nuo vakarienės stalo, tu pakyli neapsunkęs. Vat toks, vat, žinai, buvo pokytis. Ir derinyje su to, kad aš labai sistemingai nuolat bėgiodavau, man tai davė labai gerą tokį savijautą. Ir gerus du metus aš taip visiškai 100%, paskui pradėjau truputėlį jau vieną kitą daryti išlygą kažkur kelionių metu, ten kokio, žinai, skanų kokį suvalgyti, žinai, kokį nors aštunkoją arba krabą, jeigu būni Singapūrė, va tokių. Bet buvo du metai, kai netgi to nedarydavau. Wow. Ir paskui tu gal, nu, ir tas truputėlį pradeda slėgti, žinai. Gerai, o kaip tu žiūrėjai tuos visus skeptikus, žinai, kaip būna nusistatę prieš fanatikus, veganus, nes aš tai visai esu nieko prieš, dėl to, kad aš pats šiuo metu jau atsisakiau paukštienos. Aš valgau jautieną kartą į dvi savaitės, kartą į savaitę, šiaip daugiausia žuvį valgau, pieno produktus, kiaušinius, bet tokios kaip mėsos labai retai valgau. Ir aš dėl to visiškai nesijaučiu nei blogai, nei aš esu prieš, žinai. Bet žmonės dažnu atveju būna skeptiškai nusiteikia į veganus ir tada jiems bando kišti pagalius, žinai, ir sakyt, nu, tai ką jau tu čia prisigalvoji, žinai, nu ir vėl čia su tavim sunku, kur niekur su tavim nenueisi, čia ką su tavim iš visi restoranai, nėra kur pavalgyti. Kaip tu reaguodavai į tuos komentarus, tuos du metus, kai tu turėjai tą misiją? Čia yra toks reiškinys ir, nežinau, psichologinės priežastys, kodėl žmonės taip tužmingai reaguoja į kitą, kuris kažkokį tai kitų kelių yra pasukęs, žinai. Bet aš jau turėjau nemažą apšilimą su alkoholiu. Kada aš visiškai nutraukiau alkoholį, tai irgi tu perini kelis mėnesius to tokio nepasitikėjimo. Nebuvo, kad visiškai draugai nutrūko. Tuo metu, žinai, kurie nu, buvo... Neturėjau aš tokių draugų, su kuriais mes ryštų vien tik, tai, žinai, taurelė, bet tokio, va, nu, kažkokio keistumo buvo, tai ką dabar čia mes nei šampano taurės nebepakelsim, žinai, kartu, nei kokio lučio, ir, nu, va, taip, tai buvo, bet aš jau tą truputėlį buvau patirtį įgavę, žinai, atsparumo, kad tu gali, kad gali apsiginti ir ne per daug piktai paaiškinti, kodėlgi tu tai darai. Ir iš kitos pusės labai svarbus dalykas tai yra nepropaguoti ir neskleisti ir nepasijausti dabar veganų misionieriumi, žinai, kur atėjęs. Jūs čia ką valgot mėsą, tai jėsau, jūs ką nežinai. Niekada aš to nedarytų. Kitų negydyt. Negydau niekada. Jeigu manęs paklausdavo, aš pakomentuodavau, kodėl aš manau, kad tai yra bent jau, sakykime, aš pastebėjau, kad žmogui sušvelnintą įtampai, tu gali pasakyti, kad tu eksperimentuoji, kad tu tyrinėjai. Tai nėra, kad, žinai, aš paėmiau kraują ir jo užrašiau ant sienos, kad viskas forever, gyvenime aš nebevalgysiu mėsos. Tokios dramos, jeigu tu nedarai, sakai, žinai, čia paskaičiau, yra daugiau pavyzdžių, čia Clintonas va, išsigydė lėtinę širdies lygą, čia numetė svorio važia, kaip atrodo dar. Tuo metu sukosi eteryje nemažai tokių pavyzdžių, kurie va, veganizmą pasinešė, labai džiaugiasi ir kitus kviečia, žinai, prisijungti. Tai vat sakau, pabandysiu, pažiūrėsim. Ir taip, nuimi tą tokią įtampą, nuimi tą tokį būtiną norą žmogaus tau įrodyti, kad tu čia darai nesąmonę. Nu, okei, gal nesąmonę. Pažiūrėsim, gi aš tai tau nesakau. Ir svarbu net nesidemonstruoti, žinai. Nes yra tokių pavyzdžių, aš ir pats nekartą mačiau, ateini su draugais, visi užsakinėja ir vienas taip gana garsiai pradeda. Tai jūs čia ką neturit be gliuteno, tai jų, o čia kiaušinių ir pra. Klausyk, jeigu tu turi specialių poreikių, tu ten nueik administracijai. Su jais išsiaiškink, pasikalbėk, susitark. Jeigu tu žinai, kad ateini ir ten iš viso nebus, nu tai tu neik, arba tu atsinešk, arba susitark, arba netgi kiekvieną mėsos restorane aš rasdavau, kaip sakiau, iš tų garnyrų susikomplektuoja, žinai. Tu tiki, kad mes turime kažkokią tai ribotą vietą
dalykams kaip kokį pyragą su iš 8 gabaliukų. Jeigu kažkokio dalyko atsisakom, tai būtinai jo vietą ateis kitas geresnis dalykas. Gal nebūtinai geresnis, bet kažkas kito. Bet jeigu mes esam pilnai užpildę tuos 8 gabaliukus, nėra erdvės kitiems dalykams ateiti mūsų gyvenimą. Nu, žinai, žiūrint, kas tie gabaliukai, pavyzdžiui, tai yra mūsų smegenys ir žmonės, sako, kam tu kemši į save ten tą kinų kalbą, tai nebeliks vietos kitiem. Nu, tai tikrai smegenys yra neribotos, arba bent jau mes labai, labai, labai toli nuo tų ribų ir tu jas gali išlavinti tiek, kad tu ir 10 kalbų susidėsi ir jomis laisvai kalbėsi. Jeigu laikas ir 24 valandas, nu tai taip, jeigu, sakykim, nori pasivaikščioti su dukra, tai tuo metu tu turbūt nežaisi padėlio, žinai. Ir jis yra, nu, faktiškai ribotas ir tu jau jo ne... Tu gali prigudraut kažką, aš irgi prisigalvojęs visokių būdų, kaip prikombinuoti, netgi mašina važiuojant tam tikrus pratimus padaryti, laukiant, kol vaikas futbolo treniruotėje bus kinų kalbą pasimokyti dar, bet, nu, vis tiek jos yra tos ribos. Bet kas yra jau mūsų pačių pasirežimas, įkvėpimas, mūsų smegenų veikla, tai aš čia ribų nematau. Tu dar labai gražiai kalbėjai apie tai, jog pardavėjai savo verslus. Ir, žinai, aš prieš laidą užsiminiau tau, jog dažnai būna sunku kalbėti su kažkokiu tai ekonomistu, nes dažniausiai jie atstovauja kažkokią tai savo sritį. Bet aš manau, kad tavęs tai aš galiu paklausti. Ir tu žmogus nepriklausai jokiai finansų struktūrai, todėl tikrai galėsi papasakoti galbūt apie save, žinai, žmogus, kuris turi ir verslo patirties, ir didelę šeimą, ir kaip pats mini, turėjau tam tikrą finansinę laisvę, pardavęs verslus, kaip suprantu, dirbi iš idėjos, bet man įdomu, kaip tu valdai savo pinigus, kaip atrodo tavo visa finansinė padėtis tuo atžvilgiu, jog tu dabar dirbi dėl to, kad išgyventi, ar tu jau dabar dirbi tam, kad užimti save ir progresuot kaip asmenybei? Viena vertus, aš turiu sukaupęs kapitalą, kuris galbūt man leistų jau nugyventi kažkaip tą visą likusį gyvenimą, žinai, iš to, kad jisai generuoja kažkokį prieaugį. Nuoma, arba dividendai, žinai, arba investicijos padarytos į įvairius fondus, kur yra, sakykime, kokį čia pavyzdį, vat yra fondas įsteigtas, kurie supirkinėja Baltijos šalyse veterinarijos klinikas. Mhm. Ir supirkus tam tikrą jau kritinį kiekį jų, pakeitus jų visą valdymą ir visus vidinius procesus į unifikuotą sistemą, tu gali tokį objektą pardavinėti kažkam iš stambesnių vakarų investuotojų. Tai ten kokių 6-7 metų laikotarpio investicija, kur tu galimai galbūt ir 5 kartus padidinsi tą investuotą kapitalą. Yra tada dalis pinigų nukreipta į akcijas Amerikos biržose tiesiog, va tas S&P grupės, kur priklauso, arba ten Nasdaq'o, ten techai visokie. Ten, man kaip kompiuteristui labai... Tu reguliariai ten investuoji, ar kažkada aš įdėjai tikrųjų, didelę sumą? Aš sudėjęs, paskui palikęs. Dar daugiau idėjas ir palikęs. Mm-hmm. Kartais užmetė akį, geriau, blogiau. Aš neužsiminėjau to, žinai, day tradingu, kur kiekvieną dieną kažką. Čia jau atskiras truputėlį. Tiesiog, žinai, su S&P, aš pats irgi S&P investuoju, bet vieni tą daro periodiškai, kiekvieną mėnesį perveda. Kiti būna tokį, žinai, turi ten atliekamų, nu, vat liko ten 20-30, nusipirko, idėjo ir pamiršo. Aš net nežiūriu iš tikrųjų, bet aš tiesiog žinau, kad ten auga, žinai, ir kiekvienais metais akumuliuoja tie palūkanos tos compound interest. Nu, žiūrint, kada idėja, aišku, prieš 2 metus idėjus čia buvo drastiškas kritimas, ypatingai techų, dėl padidėjusių palūkanų normų. Tada tikrai buvo geriau nežiūrėti, dabar galima pažiūrėti, kartais jis yra. O tu esi iš tų, kuris investuoja ir to laukia greitesnį rezultatą, ar vis dėlto esi tas investuotojas, kuris, pavyzdžiui, savo yra nusimatęs, kad tos investicijos man bus reikalingos ten 65 metų ir aš tada išsitrauksiu, arba iš vis tau jų nereikia, žinai, ir čia bus iš vis vaikams, o man, jeigu prireiks, aš kažką pasimsiu. Koks tavo požiūris? Yra dalis, kas vaikams į tokį labai tolimą ateitį nukreipta, su kažkokiais gal prabengesniais klypais čia susiję, žinai, nekilnojamų turtų, kur aš galvoju, kad turėtų laikytis ir aukti. Yra vidutinio laikotarpio, 5-6 metų, yra tokie, kur, žinai, tu parduodi verslą, gauni kažkokią krūvą pinigų ir tada galvoji, kaip dabar su tais pinigais gyventi. Tai tu pasilieki kažkiek, kiek tau reikia metam, tada dėliojasi, kas
dedi kažkokias tai priemonės, kurios turėtų užsidaryti per 2-3 metus, susidėlioja, kas yra fondų, kurie kasmet dalį išmoka, kaip žinai, kaip dividendus. Yra tokių, kurie tik tai po viso laikotarpio, kada jie užsidarys ir parsiduos. Pavyzdžiui, ten kokioje Lenkijoje esu investavęs per modus, reiškia, grupę, kurie supirkinėja saulės elektrinės ir nori surinkti 150 megavatų ir parduoti stambiem vakarų žaidėjam. Jie porą tokių projektų jau yra susukę. Tai tu dedi 3-4 metam, tu tikėsi kokios 13-14% metinės gražos. Bet tu nieko negauni to tarpo. Tu lauki, kol jie visą tai supirks, išvystys ir parduos. Galbūt tais metais, va kaip šiais metais turėjo parduoti ir neparduoda, kadangi prasta geopolitinė padėtis ir galbūt metams dar bus nutemta. Tai irgi turi pasiruošęs, kad negrįžti pinigai, kur tu skaičiavai. Bet iš kitos pusės, žinai, aš dar nesu susitaikęs su to, kad aš esu pensininkas, kuris gyvena vien tik iš pasyvių tokių pajamų ir aš labai noriu dar kažką uždirbti. Dar kažką sukurti, kaip minėjau, naują neregėtą Lietuvą, kurie vėl žmonėm patiktų ir jie pirktų, žinai, ir vežtų dovanų, kaip iki šiol tas yra. Bet vis tiek aš žiūrėjau. Dar naują projektą. Bet pas tave investicijos, tai žinai, tokios, kur jau kiti kažką daro, o tu tik tai duodi. Nu, vat yra tie dalykai, bet aš dar ir labai ieškau tokios, kad vėl vat, truputėlį pasinerti kad tokį kasdienį. Kažką tai darai, kuri vėl kažkoks būrelis žmonių dirba kartu su tavim. Gal jau tų įmonių, žinai, kur ten po keliasdešimt žmonių dirba, kur tu ten jau truputėlį ir pavargęs aš nuo tos temos, žinai, to viso, žinai. O neturi to tokio FOMO, biškį efekto, kad bijai kažką praleisti? Fear of missing out. Gal irgi yra, žinok, šiek tiek. Nu, ta prasme, tu nenori pasijausti jau kažkoks nebereikšmingas. Ai, tai tu jau tiek, kažkoks, kad jeigu tai, kažko nedarysi, tai bus nereikšmingas. Kažkoks, žinai, pagyvenęs kuris ten jau jo laikai praeiti, dabar jau ką jis čia sako, nesako, nu, gal kažkam ir įdomu, bet realiai jis jau nereikaluosi, žinai, kaip sakoma. To va dar susitaikymo nėra tokio, kad, žinai, norisi kažkur būti reikšmingam, jis, o, čia gerbiamas Jovaiš atvažiavo, čia jisai čia tą ar tą, žinai. Bet tau tas statusas svarbu. Svarbu. Aš manau, kad žmogų, kuris pripratęs, kada jį kažkas tai pažįsta ir paprastai pažįsta iš gerosios raidės, žinai, ką nors gero pasakys, o kaip malonu, jūsų čia knyga graži, matėm, čia žavimės, dar kažką, aš čia mačiau, kaip jis bėgioja čia. Yra malonu tai girdėti. Kas gali paneigti teisybę? Aš buvau nustebęs, nes aš šito fakto nežinojau, bet prieš gerą dešimtmetį prie senukų Ukmergės gatvėje aš perskaičiau, kad turėjo avariją. Ir tau 3 metam buvo atimtos teisės. Tai atėmė, ar tu vis dėl to apeliavai ir... Aš apeliavau ir galų gale netgi pasiekiau aukščiausiai teismą ir jisai man jas gražino. Aha. Nes iš tikrųjų labai buvo kvaila situacija ir visiems galiu parekomenduoti visada forminti eismo įvykį. Nes į mane įrėdėjo, buvo prie Rapolo, Petro Povilo bažnyčios yra aukštyn link Olandų kylanti sankryža. Mhm. Ir staptelėjo moteris ir matyt, nebuvo ar rankinio užtraukus ar ką. Ir pradėjo biškį redėti į mane, ten tokie kamštis buvo. Ir jinai man atsirėmė į priekį mano automobilio. Tai dabar, žinai, kiekvieną kartą, kai kažkas į tave įrėda, arba tu stapteli, visada galvoja, kad tu įvažiavai kažką. Taip. Nu, by default toksai bus supratimas. Realiai nieko jai neatsitiko, jo net subražimo menkiausio nebuvo, nes mažų greičinai atsilė. Aš išlipau pasižiūrėti, kas čia vyksta. Matau, kad jis sėdi su dviem mažais vaikais, matau, kad jai nieko neatsitiko, ten vaikas verkė, sakau, ponė, viskas gerai, aš buvau 100% tikras, kad aš jai darau paslaugą, sakau, ponė, viskas gerai, nesirūpinkit čia smulkmeną, važiuokit, nes mes skubėjome dukros Dvariono atidarimo koncertą mokyklos. Pastatėme tą mašiną, nuėjome į koncertą, grįžtam, jau žiūriu praleisti 20 skambučių, kažkas ne taip. Jinai ar neišgirdo, ar jinai susiperino paskambino virusą, klausyk, negerai taip. O jeigu jis apsigalvos? Ir jinai iškvietė policiją. Ir tada viskas. Aš pasišalinau iš įvykio vietos. Nors realiai ten nieko neatsitiko, tai mašinai, bet tai buvo įvykis, jis užregistruotas, žmogus sukėlė eismo įvykį, ar dalyvavo jame, nesvarbu netgi, bet jis pasišalino. Ir viskas, griežtai labai bausmė, yra 3 metai. Ir užsisuko tie visi reikalai, kur galų gale man atidavė. Bet, nu, nemalonu, ypatingai būnant užsienį, nes Lietuvoje, tai visą laiką aš turėjau tą laikiną, tą pažymėjimą, bet užsienys negalioja ir aš tuo metu labai intensyviai keliavau, žinai, ir važinėjau tenais po Meksiką, Ameriką. Nu, ir šiaip toks šleifas, va, dabar ir žiniasklaidų ir visur, tai smagu, kad išaiškinai, žinai, bet taip iš karto atrodo, pasišalino iš įveikio vietos 3 metų atimtos teisės, nu, tai kas čia, ir dar su BMW supranti, kelių erelis. Labai tai buvo geras įvykis, nes kiekvieną tu gali pritaikyti kaip tam tikrą pamoką, žinai, kaip sakoma. Stovi didžiulis kamšis, beviltiškas, tai ką tada daryti?
Tai tu vertink tai kaip galimybę savyje treniruoti kantrybę. Ramiai kvepok ir nesinervuok. Nu ką daugiau tu padarysi? Tai šitas įvykis irgi parodė, kaip tavo visa ta reputacija yra trapi. Ir aš puikiai suprantu, kad čia metų metais darytas veikuolio visas įdirbis. Jeigu aš netyčia paslyščiau ir kur nors išgeręs bokaliuko alaus ėščiau prie vairo, tai būtų vis šakės viskam. Tu sugriautum, susprogdintum viską, ką tu padarėjai. Mm-hmm. Ir tu niekam ten nepaaiškinsi, kad hebra čia buvo tik tai bokaliuk 0,3. Ne, priputėj, viskas. Ir kartais tokias pamokas reikia gauti. Man niekas netrūkdė, iš tikrųjų, bent jau kažkaip tai parašo iš jos paimti. Nes yra ten ta forma laisva. Abi pusės sutinka, taip, taip, taip. Kad nieko ir viskas. Bet ne, aš galvoju, mes čia skubam, nieko baisaus, jinai liks patenkinta, važiuokit, aš čia nes man tai biškiai apsibražė priekis to bumperio septintuką, bet galvoju, čia tik mano problema, jos mašina visa yra sveika ir viskas bus gerai, nu bet matai. Aš šitą pamoką išmokęs, aš dabar visą laiką, jeigu kažkas atsitinka, visai nesenai buvo, kad aš stovėjau prie tilto ir man įvažiavo. Nu, išlipom pas moterį nieko, matau pas mane šiek tiek ir jinai sako, tai gal nieko, žiūrėkit, sakau, užpildom, ramiai. Susifotkinam, sakau, pasikeičiam numeriais, pasirašom va čia greit ant lapo, susipildysim vakare ar kažkaip, tai sakau, susiskambinsim, bet dabar niekam netrukdom, važiuojam. Žinai. Ir jinai pasirašė, kad jinai važiavo, viską, bet aš visą laiką viską fiksuoju, nebeliko tų, žinai, davai, aš tau 100 eurų čia, žinai, kaip taip, būna. Davai, aš tau piam duosiu čia, aha, po to paskambins ir va pabėga iš įvykio vietos, kaip tavo puikus pavyzdys. Ir aš po to beje nusipirkau registratorių, žinai, kad būtų priekiniam galia mašina. Dar iki šiol važinėjai su jo? Dabar aš pasikeičiau neseniai mašiną, šitoje dar neįsidėjau, tiesą sakant. Va, va. Man tai keista, dabar naujas visos šitos elektrinės, jose pas mane netgi šoninių nėra veidrodėlių, yra kameros. Vietoj veidrodėlių ir tenais tokie kraniukai. Bet jie neįrašinėja. Vat kas keista. Visur primontuota, kai parkuojasi, mm-hmm. Vat keista, kad nepadata. Tai nereikėtų jokių papildomų registratorių. Kodėl pasirinkai Hyundai? Čia buvo tavo sąmoningas sprendimas, ar tu su jais dirbi? Čia buvo, žinai, kažkaip tai, aš daug metų važinėjau su kiom prabangiom mašinom, ten Mercedes BMW's, paskui pagalvojau, aš tiek milijonų pinigų palikau su tom, žinai, prabangai. Ir su amžiumi galvoju, manęs tai tikrai per daug nedžiugina. Mane labiau džiugina sąskaito likusi ta dalis pinigų, tas skirtumas, žinai, negu kad tas automobilis, žinai, ir ten visa ta, ten tos visos išieškotos. Tai tada aš labai taip, dar čia turėjom tokį prabangų mersą, žinai, kuris nepilnus 2 metus atvažinėjus variklis užkalė jo, žinai, ten už 34 tūkstančius reikėjo pakeisti. Tai tikrai labai supikau, sakau, viskas. Čia šitie brandai dabar, žinai, kokybės nebeužtikrina, garantija tik tai 2 metai, kai tuo tarpu. Ir vat paėmė ir nusipirkau Kia. Nes Kia tai buvo simbolis labai pigaus automobilio ir absoliučiai neprestižinio. Ir sakau, kaip psichologinė treniruotė savo pačiam. Nesvarbu, kiek aš sąskaitė pinigų. Buvo Kia, aš atvažinėjau 5 metus su Kia Sorento ir viskas buvo puikiai. Nu ir žinai, 5 metai jau kažkaip, tai mes dar įmonėje turim vairuotoją, žinai, kuris važinėjo su dideliu mersu. Sakau, reikia tą mersą parduot, atiduosiu ir savo tavo Kia, o pats galų galėjau reikia man ant elektrinės pereiti. Ir kadangi jau man tas koncernas visai patiko, Kia Hyundai, ir apskritai Pietų Korėja, kaip šalis pradėjo labai patikti, ir jos kadangi skriaudžia Šiaurės Korėjos, sakau, reikia palaikyti. Šitą šalį reikia pirkti jų gaminius. Tai davai dabar bus Hyundai, nes jau tripo aukštesnis lygis negu Kia. Ir buvau užmatęs, kad bus toks Ionikas, labai fainos tokios nučiuptos formos, gal biškai nukopijuotas nuo kokio Porsche, žinai, bet nu nuo gero daikto bent jau nukopijuota. Ir pasižiūrėjau, kad viduj irgi, žinai, man kaip tokiam jau senoliui, ne vien tik tai tapšnoklis tas vadinamas, bet dar yra ir mygtukai, kur iškart gali ten pasireguliuoti, žinai, kad šildymą kažkokį ar ką. Man labai patiko ir viduj pakankamai daug vietos. Ir mes su jais pasišnekėjom, sako, mes va tavo ir nuoldą padarysime, jeigu tu čia porą video. Nu, davai. Ir taip, žinai, visai smagiai gavosi. Puikiai tave suprantu, nes iš tikrųjų jau dabar tie gamintojai pažengė taip toli, jog skirtumas tarp to, ką tu gauni super prabangiuose ir ką tu šituose gauni, jau nebe toks didelis funkcinė prasme. Tai yra daugiau išorės dizaino, galbūt tam tikrų ten vidaus medžiagų ir tai dar klausimas. Daugiau brendo. Gal kažkokia garso izoliacija. Nu, aš, pavyzdžiui, turėjau tą prabangų septintuką su 2 langais, aš atsimenu, pailgintą, kur dažnai ten mane vairuotojas veždavo. Nu, tai visai kitoks vaibas. Čia kažkoks tipo atvažiavo verslininkas, išlipa, žinai, vairuotojas. Bet dabar aš matau, kad yra tokia tendencija, visi nori būti paprastesni, visi nori, ir tai žmonės vertina daug labiau, negu kad tu tenai, žinai, su reiksmingu S-klasės atvažiuosi tuo didžiuliu mersu.
Aš nieko nesakau, fainai, turbūt visi pereina ir koks nors pradedantis verslininkas būtinai turi pereiti tuos etapus, kada jam tas statusas labai svarbus. Mm-hmm. Jo dar nieks nepažįsta ir jį pasitiks tikrai pagal drabužį ir pagal automobilį. Paskui, kai tavo veidas iš toli šviečia ir tavo jau kažkokį darytų darbų reputaciją, sako, nugi čia tas jovaiša, nereikėtos. Nu tai gerai, mane kažkaip tai pažįsta ir aš nenoriu čia signalizuoti, kad ten aš sąskaitoj prisikrovęs labai daug pinigų ir čia kažkur ten plyšta, žinai, per kišenės plėšo tie pinigai. Ne. Kaip mano geras draugas multimilionierius sako, taupyti negėda. Man labai šitas patinka, jo pasakymą. Taupyti negėda. Ir mes iš pradžių juokais, o dabar jau labai rimtai sako šitą. Va, ką daro branda. Ačiū, Mariau. Tikrai fainas ir nuostabus pokalbis. Tikiuosi, kad žmonės po šio pokalbio supras, kad garsiai apie save rėkti reikia ne daiktais, o darbais. Ir dar kartą tau dėkui. O visiems, kurie žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, pasidalinti šio video su savo draugais ir aišku parašyti komentaruose bent jau širdelę, kuri padės mums aukti. O su jumis susitiksime jau kitą savaitę. Iki.